Taip, tos pačios kovo 11 vakaras, prisijungiu prie Orakulo sąskaitos. Kaip matom, balansas šiek tiek pasikeitęs, tuoj parodysiu kodėl. Kaip prisimenat, prieš kamerą padariau vieną statymą Saragosa minus 6,5. Išjungęs kamerą padariau Turkų krepšinio lygoj 30 eurų statymą namų komanda minus 4,5. Šitą statymą dariau, tik todėl, kad jau tuo metu visose kontorose buvo duodama minus 2 forą. Tai kada visi duoda minus 2, o tu imi minus 4 kažkokioj bendrovėje užsimiegojusioj, tai bendrovėm labai patinka tokie statymai ir tokie statantieji. Tai jeigu netyčia atsitiko taip, kad po statymo už Saragosą minus 6,5 buvo pasižiūrėta į sąskaitą, tai šitas statymas už minus 4, kai visoje rinkoje buvo minus 2, turėjo kontorą šiek tiek nuraminti dėl šito kliento. Tai šiuo metu Life yra neblogas statymas. Pažiūrėsim, ką mes galim ant jo padėti iš Orakulo. Taip. Ispanijos futbolo lyga. Malaga su Alavės žaidžia šiuo metu. Pertrauka po pirmo kėlinio. O 1,85. 3,5 geltonos kortelės daugiau. Matom, užėjau su Pelen koeficiento. Matom, kad 300 eurų leidžia statyti maksimaliai už šitą statymą. Tai šią teisę ir pasinaudokim. Štai Life statymas, 300 eurų. Statymas lengvai priimtas. Pabandom dar kartelį 300 eurų. Štai Orakulo Life'as man tuo ir patinka iš tikrųjų, jog iš nelimituotų sąskaitų gali be ribų statyti praktiškai. Štai jie Life'o visiškai nekontroliuoja. Atlikti statymą. Pakrito šiek tiek kofas nuo 1,85 iki 1,8. Problemos dėl to nematau. Ir statau. Statau dar kartą 300 eurų. Op. Jūsų statymas priimtas. Taip, matom, per pusę minutės pastačiau 600 eurų. Akauntą lieka 277 ir 650 žaidime. Iki sekančio karto.